Sveiki visi, čia aš GeimerMenas, sugalvojau padaryti šitą trumpą jokingą akimirką video. Trumpą, nes sunku rasti šitos momentus ir dėl to šiek tiek norėčiau padėkoti dar Farbinui, kad nedaug truputį padėjo surasti šitos akimirkas ir jo. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit. My name is Jeff and enjoy. Stop dying, bitch. Stop the bitch. Fucking die! You just fucking. Yeah. Tu gali? Jo. Sorry. You just got fucking trolled. What the fuck was that? Nežinau. Aš gyventai charge attack padariau ir tiesiai to explosive. Kas buvo? Pagavau šitą gaidę, su kuriuo tu ką tik mus bandėjai nusprogdinti. Ne, blemba, aš bombarduok su jo, jeigu kad tik tais nedėk ant šito šipo blemba. Tai bus bomba. Ble, jau galvau prie laivą padėjau pats. Taip, nu, pokino laivą, bet taip apsisuku ir link laivą pradėjau plaukti ir uždėjau. O, dar viena. Jimk. Žinai, kad prie pat laivą buvo. Aha, jie tą irgi daro. Good Deutschland. Sink those Germans, I will help. You can take everything, we just need to sink them. Okay, thanks, man. Kur turim važiuot bitnai? Bitnai. Prapalą eilinį kartą. Va ir Marčius sako, vėl užmyga bin. Sako, ne vienas, aš taip galvoju, taip kad pasitaisyk sėnį, pasitaisyk. Oh my god, nu kas šis audai mane? I am drink and drive. Taip, mums reikia išeinti iš čia. Saras vėl, Saras vėl. Thank you very much. GeimerMenas get a life fuck back. Mes tą patį sakom tiems mes kur irgi kempinat. Jeigu jūs kempinat, mes pakempinsim per ane skirtumą. Malakis nužudė. Kaip aš žinojimu, tai nežinau. Wow, nice. Tas šiuokas taip pasakė, wow, nice. Pasakyk savo draugeliui, kad nuliptų nuo stogo, labai daug geriau būtų. Matai, nu čia daug kas būtų geriau, bet žinok. Jei tu pažįsti tą kaiminėlį, kuri va ten padešinė prie mūsų karuočia stogas irgi yra tik 4 aukštų. Jisai kempino 5 valandas, tad aš dabar darau tą patį bilietį. Aš turiu mėgdysiu. Pasičiulp savo na, gerai. Ačiū už kombat snaifą. Aš tas nežudysiu, aš tas nežudysiu. Parbaga, parbėga. Get whatever you need. Yeah. Farming. Whoa! Oh, farm door came per motherfucker. What the fuck? Mane kels prie palet, ai ne, nekels ateina. Daba kels. Gal užmest pais, at lemba. Dabar ateina. Už tavęs. Jis jo. Dabar vėl eina. Aš... Nekelia. Fuck off, bitch! Pilnai atsiria kaverą, nes jeigu pas. Pastrauk nupel. Pats pat ateik į manęs. Brambo.